Čia esam Alytaus rajone, Alytaus kaime. Nemuno sodų bendrijoje pas akmenų rinkėją, paminklų iš akmenų statytoją, entuziastą Vaclovą Jankauską. Jis jau daugiau kaip 30 metų tuo užsiima, jeigu mes čia gerai suskaičiavom, ir esam tikrai neeiliniai vietoj. Šįmet sukanka 35 metai nuo sausio 13-osios įvykių. Ir prisiminėm Vaclovo šitam akmenų muziejui pastatytą kryžių būtent žuvusiems už Lietuvos laisvę per sausio 13-osios įvykius ir medininkuose žuvusiems muitininkams. Tai Vaclovai, gal kažkaip prisimink tuos įvykius, nes kryžius sustatytas, suprantu, iš karto po įvykių, taip? Taip. Kaip čia kilo mintis, kas tau čia padėjo pastatyti? Kryžių pradėjus pastatyti Juozas Žvirblis su sūnum Donatu. Iš Alytaus rajono. Paričienų Kęstutis Lukštas su sūnum. Ir daug visi žmonės padėjo, čia entuziazmas, čia nei ragit nereikėjo, vietą parodžiau ir staigiai išdygo. Žvirblis suvirino kryžių, dekoratyvinį darbą atliko Lukštas. Užrašai šiti visi mintys, tai Kęstutis Miliauskas, direktorius Jotvingio gimnazijos buvo. Pasiūlė tokias mintis. Užrašus, tokias mintis. Maironio. Tai va. Po to visų pašventinom, susirinko kaimynai, draugai, pašventinom, įamžinom ir viskas labai buvo geros nuotaikos visi, patenkinti. Bet žinot, kryžių tai tikrai Lietuvoje žuvusiems už Lietuvos laisvę pastatyta, tikrai daug žmonės gerbė šituos žmonės, bet jūsų, Vaclovai, šitas kryžius dar išskirtinis Lietuvoje, jeigu ne vienintelis. Mes matom, čia surikiuota labai daug akmenėlių ir jeigu aš neklystu, tie akmenėliai yra atvežti iš žuvusiųjų per sausio 13 ir per medininkų pasienio poste iš jų tėviškių suvežta. Kam čia kilo mintis ir kaip jum pavyko tiek tų akmenėlių sugabent, kiek mes matom čia? Čia pavyko taip ir sportininkai vežė, Zeninas Vencevičius pas jį atvažiuodavo iš tų kraštų. Judistai, šitie sportininkai tai atveždavo, paskui jis man čia atveždavo. Ir Sakalauskas su Sakalauskiene atvežė. Tai čia Alytiškio Artūro Sakalausko žuvusio prie Seimo. Iš Butrimonių Janonis, tai jisai yra muitininkas. Jie yra Sanavičiūtės akmenėlis iš Butrimonių. Iš jos ten diedukų tėviškės? Ten diedukų tėviškė, aišku, jau tą sodybą pardavė, bet tas žmogus sako, imk čia, kurį nori, tai aš ir paėmiau. Ir iš Marijampolės, tai klasiokas atvežė Vincas Grinkevičius. Nuvažiavau pas mamą. Vieno iš sausio 13-osios. Nuvažiavau pas mamą. O kurio neatsimenat, Vaclovai? Ten ir gatvė pavadinta, dabar aš nepamenu. Ir iš Kauno atvežtas akmenėlis, va šitas va toks jau labai ypatingas. Esat kažkada pasakojęs, kad iš Kauno ten labai vos ne pogrindiniais keliais teko vežti akmenėlį. Iš kartos į kartą persidodavo. O kurio čia yra? Reikia pakelt popierius, paskaityti, nežinau. Tai šitą tai toks seliokas Algis atvežė, jis Galiovo gyvena, tai aš pats nevažiavau, jis nuvažiavo. Tai pasakė, mama, sako, suk greičiau į Maršką, kad nematytų giminės, nes jis vertingas buvo, iš kartos į kartą persidodavo. Tai taip, ir visi. O iš kur toliausiai yra teko parsivežti tą akmenėlį? Kad aš negaliu pasakyti, kai vežė man tai. Būdavo atveža aš lentelę, dabar restauruoju lentelės tas. Taip, aš norėjau klausti, čia buvo prie kiekvieno akmenėlio ir vardas pavardė užrašyti. Nes iš bloko, žinot, savo. Tai taip, čia kai praėjo 25 metai po šitų įvykių, jūs tada pradėjote rinkti, ar ne, tuos akmenėlius? Taip, o šitą pamatą, čia toks pamatas yra. Taip. Dabar apsnigta. Šonuose akmenukai dar yra parodys. Jo. Tai dabar restauruoja tas lenteles, ar ne? Restauruoja auksoj. Va, čia man pamatas gražus. Ir jie pritvirtyti visi. Tai čia Stanionis Antanas padarė šitą darbą. Kaimynas jūsų čia. Suklijavo tuos akmenėlius. Ir kas svarbiausia,
nei vieno cento nepaėmė. Žydėjus visi dirbo. Tai retas atvejis. O žiūrėkit, O čia darbo buvo. Aš suprantu, kad čia darbo buvo. Bet ta mintis, tuos akmenėlius atvežti iš kiekvieno tėviškės, tai aš jei neklystu, pačiam pirmiausia. Nu, man kilo tokia mintis jau, taip. Taip, kad būtų toks unikalus įamžinimas, ar ne? Jie ten lakstė vaikučiai būdami, sėdėjo, žaidė. Aha. Nu, tai tėvai papasakojo, sako, gerai. O yra kada apsilankė tų žuvusiųjų artimieji čia pas patį? Nu, tai buvo čia vietiniai buvo apsilankę, o iš tolimesnių kraštų. Tai, vietiniai tai iš Butrimonių? Iš Butrimonių. Šitą, nu, kadangi jau visi suseno. Jau vos vaikšto, dar važiuot kur tai jau. O dar gal prie to paties pasakykit, čia mes matom daugybę tokių paminklų pristatyta. Gal dar pasakykit, du rožančiai matau, kad kabo. Ten vienas rožančius, 303 metrų, ten vienas priekį kabo. Aha, čia 33, o ten toliau 16. Ir kam dar jūs esat pastatę tokius paminklus? Romų, kiek žinau, genocido atminti. Va, paminklas šitiem žmogų gelbėjusių žmogų. Čia šitiem Romams, ar ne? Ne, čia ne Romams. Čia va mato žvaigždykė. Supratau. Čia žydams yra. Va ir čia rašo, čia gyveno ir buvo nužudyta mano senelė. Sausio 13. Čia dabar kažkaip pažymėsi tą datą prie šito kryžiaus sausio 13 aukom. Vaclovai. Nu tai reikės. Būtinai. O kas susirinks? Nu tai čia užkvietės. Vieną kitą. Ką užkvietės? Kaimynus ten. Iš tų kraštų Paričėnų. Žmonės. Atvažiuos. Kurie padėjo statyti. Tai supratau, bet iš tų, kurie čia, iš tų jau žuvusiųjų artim... Tai ne. Nėra ryšių. Nėra ryšio, ar ne? Nėra ryšių. Per kiek laiko tau pavyko šitus akmenus suvežti? Nu, čia pavyko gal 1,5 mėnesio. Tai labai greitai? Nu, tai greitai, kadangi visi padėjo. Ir buvo žmonių entuziazmas toks, ne? Taip. Dabar entuziazmo mažiau visi turi, ne? Nu, ir va, labai prisimenu. Sakalauskai atvažiavo, sako, va šitas akmenėlis ir šitas, tai kur mano sūnus žvejodavo. Sako, jo stovėdavo, tai Sakalausko akmenėlis. Va šitas va. Artūras Sakalauskas. O iš kur atvežtas, iš kokios tėvės? Prie Nemuno kažkur žvejodavo, tai atminčiai sako. Prie Nemuno, čia Alytui kažkur? Jo. Aha. Čia labai toks įdomus sumanimas, unikalus. Su mašina atvažiavo lengvo, bagažinę atidarėm. Aha. Į Karutį ir atvežėm čia. Aha. Bet šiaip aš prisimenu visą laiką čia pas patį susirenka žmonės ir Mindauginės giedot himno. Ir prie šito kryžiaus susirenka, ar ne, sausio 13. Taip. Nu ir va, Kęstutis gerą parinko mintį tokią va. Tai gal paskaitytum, kaip čia yra parašyta? Tai va, oi neverk, Matušėlė. Oi neverk, Matušėlė, kad jaunas sūnus eis ginti brangios tėvynės. Kad pavirtęs kaip ąžuolas girių puikus lauks teismų dienos paskutinės. Taip nelaužyk savo rankų, kai beržo šakas, kad laužo užrūstintas vėjas, tau dar liko sūnų, kas tėvynę praras. Antros neišmels apgailėjęs Maironis. Kęstutis
Miliauskas labai geras mintis parinkta. O čia jo visus mintis, tarp kitkų, daug. Ne visus, Taip, visur čia ant daugelio tavo šitų paminklų sumanimų jo Taip. mintis. O kur pats, Vaclovai, buvai per sausio 13? Prieš 35 Per metų. sausio 13 pačią dieną Andrynės nuvažiavau. Dirbau Trimonių paukštynę. Nu, O Bulevičius amžinatelis įduodavo autobusą lazą. aha. Susėsdavom visi, vištukų duodavo. Nu ir važiuodavom pabudėti ten. Paskui pabūnam, paskui atveža, vėl nuveža. Mhm. Bet per pačią sausio 13. Sausio 13, taigi čia netikėtai namie gal buvau. Mhm. Bet po to važiavom. Bet jūs ten pasikeisdami važiuodavot, ar ne? Beveik tie patys. Ten va, iš Trimonių paukštynų. Grupelė žmonių. Grupelė. Aha. O kur pasiekė ta žinia apie tragiškus Nu tai įvykius? greitai, čia per radiją, visurgi čia. Namuose buvai. Namuose jau ten. Ir būtų Trimonys minėjimai ten kultūros namuose. Kaip Tą čia, dieną, ar tą ne? dieną. Palaikymo to. Palaikymų tokia akcija visur vyko. Nu, Gal ir laidotuvėse teko važiuoti? Ne. Bet šitą, ten kaip nuvažiavom, tie kareiviai stovi tokie, žinot, ant tankų sulipę. Taip. Baisu žiūrėti. Taip ir man teko matyti. Nu, tokie, Neprognozuojami, ar ne? Akis stiklinės kokios. Akis stiklinės, rankos dreba, Jo, šautuvai rankose dreba, baisu netait prie jų būdavo. Nu, jo. tokia atmintis. Nu ir ten vaikščiojom, ten žiūrėjom, ten laužai degė. Vėsoka buvo tais laikais ten. Taip. O pačiam daugiau buvo tikriausiai prie Seimo praleista, ne? Laiko ar prie Prie televizijos? Seimų, ten ir prie spaudos ten. Prie spaudos rūmų, prie televizijos, ko gero, Jo, komiteto. Ir prie tos bibliotekos ten. Kur. Taip. Nu tai prie Seimo. Jo. Ai va. Graži žiema visi. Graži. Kiek čia pas tave, Vaclovai, iš viso tų paminklų pristatyta akmenų? Reikia auditą atlikti. Tai atlikti. O kas turi atlikti auditą? Nežinau. Dabar žiūrėk, žurnalistam, prieš kiek tų metų pastatei tą atminimo lentelę? Neseniai, nu va, kryžius, visur kryžiai. Jau. Žiūrėk, o kodėl žurnalistam pastatei? Nu, kad jie tiesą sako. Tiesą sako, matai? Apšviečia žmonės, apšviečia viską. Tiksliai čia buvogi padaryta ir žurnalistams. Ir labai garbingoj vietoj. Labai garbingoj vietoj žurnalistam pastatyta. 89 metais, o pastatyta, nežinau. Nežinai. Nu 10 metų kariavo. Tai jų Nu va, garbė. yra labai toks įdomus sumanimas. Paminklas migrantams ir pabėgėliams. Jo, Ir koncertinos. jo, kai buvo dar šventas tėvelis Pranciškus, tai pas Pranciškų buvo toks paminklas ir čia. Kam? Migrantams? Pabėgėliams ir. Aha. Ir ten parašęs, kadangi tarp pabėgėlių ir migrantų irgi gali būti angelų. Nu tai be abejo. O, gerai. Čia žodžiu sukūrė Kęstutis Miliauskas, Taip. idėjos autoriai Irena Miliauskienė. Almantas Lukštas. Alman- Kęstutis Lukštas. Aha. Darbus atliko. jo, Tai čia Kęstučio Miliausko žodžiai yra. žodžiai. Sakyti tiesą apie pareigomis ar pinigais galinga tikrai sunku. Tačiau tokia žurnalistų priedermė, pagarba jiems, kad nebijo nukentėti dėl tiesos. Teisingai. Šių dienų kontekste labai aktualu. Ir labai ačiū šitą paminklą mums. Labai ačiū. Prašom, kągi, čia nesunku buvo.